Credit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Sveiki, mėlyje, Delfi TV transliacijų žiūrovai, esame Rokiškyje, Velykalnio tinklinio aikštelio parke ir pirmąjį sykį mūsų televizijos istorijoje turime tiesioginę transliaciją iš Rokiškio ir čia vyksta Lietuvos vyrų bei moterų paplūdimio tinklinio antrojo etapo turnyras. Antrasis etapas jau priartėjo prie pabaigos ir jūsų eteryje vyrų bei moterų finalų dvikovas, na ir pirmoji. Dvikova yra moterų grupėje, susitinka dvi poros, tai yra Latvijos pora Inesė Juršonė ir Lana Sorokina, bei mūsų šalies duetas Vytenė Vitkauskaitė ir Karolė Virbickaitė. Taigi netrukus prasidės finalo dvikova ir galima tiesiog labai trumpai apžvelgti, kaipgi sekėsi moterų turnyre šioms dviejoms poroms. Taigi, aišku, pradėkime nuo mūsų Vitkauskaitės ir Virbickaitės poros, taigi, Mūsų šalies duetas ketvirtfinalyje sugebėjo nugalėti kitą Latvijos porą, tai yra Kravčenkos ir Caicos duetą. Savo ruoštų Juršonė ir Sorokina ketvirtfinalyje nugalėjo mūsų šalies duetą Andriukaitytę ir Zobniną. Šios dvi sportininkės buvo pirmosios praėjusiame etape Kaune, kuris vyko Kauno Nemuno saloje, taigi praėjusio etapo čempionės Urtė Andriukaitytė ir Irina Zobnina buvo nukarūnuotos Latvijos dueto, na ir kad tu tarpu Latvijos yra apsivilkusios baltais marškinėliais, na ir kad būtų lengviau atskirti, kuri gi Latvija yra kuri, galiu taip labai paprastais bruožais pasakyti Inesė Juršonė. Yra šiek tiek žemesnė negu jos komandos draugė Lana Sorokina. Na, kol kas, žinoma, to fiziologinio skirtumo galbūt ir nematote, tačiau kai sportininkės bus aikštelėje, mes viską ir pamatysime. Na, o Lietuvos komandos duetas Vytenė Vitkauskaitė yra numeris pirmasis, na, ir jos komandos draugė Karolė Virbickaitė yra numeris du. Taigi visai netrukus finalo dvikova ir mes laukime mūsų šalies dueto pergalės ir žinoma, svarbu ne tik ta pergalė, svarbu ir rinkti taškus, kadangi yra skaičiuojama bendroji įskaita, kol kas pagal taškus prieš šį etapą pirmavo, kaip ir minėjau, pirmajame etape triumfavusios Urtė Andriukaitytė ir Irina Zobnina, surinkusios na, maksimalų galima taškų skaičių, tai yra 100, šios dvi sportininkės 100 taškų Rokiškyje nebeuždirbs, kaip ir minėjau, jos krito dar iki pusfinalio etapo, viskas čia vyksta dviejų minusų sistema. Ir nepavyko Zobninai ir Andriukaitytei apginti savo maksimalaus taškų kraičio iškovoto pirmajame etape. Na ir galime pasidaryti, kasgi vyko dar Kaune. Antrąją vietą užėmė Viltė Makauskaitė ir Jeva Kazuraitytė. Na, aišku, kad ir šios dvi sportininkės negalės papildyti lygiai to paties taškų kraičio, kaip ir buvo pirmajame etape. Makauskaitė ir Kazuraitytė varžėsi dėl trečių ir ketvirtų vietų, taigi finalą prasimušti nepateko, tačiau finale rungtyniaus 2014 metų čempionės po visų keturių etapų, tai yra Karolė Virbickaitė ir Vytenė Vitkauskaitė. Taigi įsidėmėkite šis dvi merginas, jos netrukus, visai netrukus susirinks didžiajame finale. Taip pat šis duetas buvo antras 2013 metais, taigi turi nemažai apdovanojimų ir mes netrukus galėsime pradėti finalo transliaciją ir finalo rungtynes. Taigi sportininkės pasisveikina ir kairesnėje aikštės pusėje, toje pusėje, kuri yra arčiau mūsų, mes matysime lietuvių duetą. Taigi numeris pirmas yra Vytenė Vitkauskaitė. Galima atskirti, jeigu nematote numerio, Vytenė yra be kepurėlės, tuo tarpu Karolė Virbickaitė dėvi kepurę. Na ir pirmoji padavimą ruošia Vytenė. Du setai, arba jeigu prireiks, gali būti maksimaliai ir trys setai, jeigu nepaaiškės čempionės po dviejų setų kovos, kol kas Latvijos geriau pradeda šias rungtynes. Jos nepadavė kamuolio, tačiau gerai blokavo lietuvių bandymą užpulti ir dabargi jau Latvijos servuoja. Sorokina arčių tinklo. Puikiai. Vytenė Vitkauskaitė, ji puola ir rezultatą lygina. 1-1. Iki 21 taško vyksta pirmieji du setai. Jeigu prireiks trečiojo, jis vyks iki 15 taškų. Na ir žinoma, jeigu
Rezultatas yra 19-19 arba 13-13, kaip yra trečiajame sete, žaidžiama iki dviejų taškų persvaros. Vytenė Vitkauskaitė, jos padavimas. Na ir dar viena klaidelė, 3-2, Latvių duetas priekyje, Lana Sorokina ir Inesa Juršunė. Ruošiasi paduoti dar kartelį Latvijas. Juršunė atliko padavimą, Sorokina ruošiasi blokuoti mūsiškių ataką. Pavyko tą padaryti, tačiau lietuvės išsaugojo kamulį. Ir dar kartelį sėkmingai Latvijas 4-2. Na, žinoma, ta pora, kuri pirmoji vyksta finalo nervinį jaudulį, jeigu toks yra, ta galės kontroliuoti visą rungtynių eigą, kol kas matome, kad sekasi geriau kaimyninės valstybės atstovėms, o čia ir nesėkmingas bandymas užpulti. Karolį Virbickaitį muša ne į varžovio aikštės pusę, o į savo pusėje esančią tinklo dalį. Ir rezultatas jau tampa 5-2. Svarbu nepaleisti varžovų į priekį. Na, žinoma, lengva pasakyti, sunkiau padaryti ir išpildyti aikštelėje darbais. Tačiau kol kas niekas dar nėra prarasta. Ir tarsi iki Latvijos puikiai blokuoja lietuvių bandymą pulti. Šį kartą Lana Sorokina, komandos kapitone, puikiai užsiima poziciją prie tinklo ir nepalieka jokių šansų Vyteniai Vitkauskaitei. Lietuvių ataka. Gudrus mušimas per tinklą, ne stipriai atakuojant, o bandant užklupti varžovės netikėtai. Karolė ir puikiai. Štai taip, 6-3, mažinamas deficitas iki 3 taškų ir dar vienas lietuvių padavimas. Karolė Virbickaitė, ji ruošiasi paduoti šį kamulį į varžovių aikštės pusę. Žemesnis padavimas. Prie tinklo kovojo Karolė ir klaidelės čia nebuvo, taigi išsaugoma šį ataką, išsaugoma galimybė pelnyti dar vieną tašką, mažinti deficitą. Stiprus Latvijos smūgis atremtas Vytenės Vitkauskaitės, puikiai ir ta pati Vytenė Vitkauskaitė. Labai gerai ir labai gražiai puolusi. Dabar uždirba dar vieną tašką savo duetų, 6-4. Na, atrodo, kad lietuvių poros žaidimo kreivė po truputėlį kyla į viršų. Norėtųsi dar keletos tikslesnių atakų ir gal Latvijos nebesijaus tokios padėties šeimininkės, kokios jos buvo pačioje susitikimo pradžioje. Čia dar kartelį užkluptas laisvas lietuvių aikštės plotas, kuriame gynybos nebuvo. Taigi 7-4. Pirmauja Latvijos atstovės, pasiruošusi paduoti Lana Sorokina. Inesė Juršunė nurodinėja, į kuriagi pusę turėtų mušti kamulį Sorokina. Karolė, puikiai. 7-5. Na, lietuvės ryškia tendencija vyjasi varžovės, neleidžia joms nutolti per ryškų taškų skirtumą, taigi ir toliau atkakli finalo dvikova ir čia niekas dar nėra nulemta iki galo. Lietuvių padavimas, Sorokina. Čia jau gudriai užkluptos lietuvės, mušama į dešinėje aikštės pusę prie pat linijos ir dar vienas jau 8-asis Latvių taškas. Padavimą ruošiasi atlikti Inesė Juršunė. 1,80 cm ūgio atletė. Vytenė. Taškas yra skiriamas lietuviams prie pat linijos. Ties klaidelės riba žaidė lietuvės, tačiau tas žaidimas Vabank pavyko ir rezultatas tampa 8-6, keičiasi pusėmis komandos. Dabar savo padavimą atliks lietuvės ir tai bus Karolė Virbickaitė, numeris 2 mūsų komandoje. Priminsiu dar kartelį, lietuvės žaidžia tamsią aprangą, Latvijos apsivilkusios baltais marškinėliais, dar kartelį atakuoja Latvijos ir šį kartą Juršunė. Pasiekė savo stiprus smūgis ir nepavyko jo atremti Lietuvos komandai, taigi rezultatas 6-9 žvelgiant iš mūsų komandos perspektyvos. Vytenė. Dabar jai galimybė atakuoti ir jie pasinaudoja. Lietuvaitė Vytenė Vitkauskaitė dabar sėkmingai muša kamuolį į tą plotą, kurį neįtin saugojo Latvijos. Ir dar sėki Vytenė Vitkauskaitė.
jos padavimas ir dar viena klaidelė. Na, nemažai tokių padavimo klaidelių didžiajame finale ir įdomu, kuo tai būtų galima paaiškinti. Komandos, kurios iškopė į finalą, paprasčiausiai neturėtų dovanoti varžovams tokių klaidų, tačiau nebe pirmąjį sykį matome, kad vis viena kita tokia klaidelė išlenda, o kuomet latviams taip leidžiama arti tinklo atakuoti, tuomet mažai šansų apsiginti. Ir tai atsispindi rezultate. 11-7 Inesė Juršunė dar sykį puolė varžovės ir sėkmingai jį tą padarė. Juršunė paduoda kamulį. Ir dar vieną padavimo klaidelę. Gerai, kad ir Latvija suteikia tokių nesėkmingo žaidimo pavyzdžių lietuviams, tai leidžia joms pačioms netikėtai mažinti deficitą ir dabar reikėtų naudoti savo padavimais ir, žinoma, pabandyti dar sykį iškovoti taškus, išplėšti tašką, tačiau Latvijos nenusileidžia ir dar vienas jų taškas, jau 12-asis, 12-8. Kol kas sunkiai sekasi lietuvaitėms pralaužti varžovių gynybinės spragas. Sunkiau sekasi apsiginti, žinoma, nuo stiprių Latvijos dueto smūgų, tačiau čia įrodo ir Vytenė Vitkauskaitė, kad gali sėkmingai atakuoti lietuvės. Keičiasi dar kartelį komandos pusėmis, o čia techninė minutės pertraukėlė. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Taigi baigėsi techninė minutės pertraukėlė. Dar kartelį galiu priminti, kaip sekėsi kovoti iki finalo abiejoms poroms. Pradėkime nuo Latvijos dueto. Taigi Latvijos pirmoje dvikovoje 2-0 su rezultatu įveikė Baltarusijos duetą Agnieška Paškevič ir Jekaterina Kovalskaja. Po to Latvijos taip pat susitvarkė ir su dar viena lietuvių pora Vaiva Mikalkėnaitė ir Miglė Mazurkevičiūtė. Na ir pusfinalyje. Kovoje dėl patekimo į finalą Latvijos pora įveikė jau minėtąją Irina Zobnina ir Urtė Andriukaitytė. Pora, kuri buvo skirsta pirmoji numeriu prieš šį etapą Rokiškyje, būtent šios dvi lietuvės užėmė pirmąją vietą Kauno Nemuno saloje, rengtame pirmajame Lietuvos moterų paplūdimio tinklinio etape, o rezultatas jau 14-9. Taigi, po tos techninės minutės pertraukėlės nepavyko duetui iš Lietuvos sumažinti savo deficito, kol kas pirmasis setas visiškai ne pagal mūsų sportininkių melodiją. Ajajai, apmūdį klaidelį. Karolė Virbickaitė bandė permušti kamuolį per tinklą, tačiau smūgis buvo neįtin stiprus ir jis liko lietuvių aikštės pusėje. Taigi dar vienas taškas latviams. Pasikartosiu, kad neįtin smagu, kad lietuvės tų taškų duoda tokių lengvesnių karts nuo karto su padavimu klaidomis susijusių ir kad ir dabar praeisime epizodę matytų. O Latvijos tokių klaidų dovanoja rečiau ir savo polimą jos organizuoja šiek tiek tiksliau. 16-9. Kol kas jokių prošvaiščių, tačiau laukia dar antrasis setas ir galbūt tikėkimės, kad jame lietuviams pavyks pademonstruoti kokybiškesnį žaidimą. Čia gerai buvo iššokusi Karolė Virbickaitė, tačiau Latvijos taip pat buvo pasiruošusios prieš šį lietuvės bloką ir viskas baigėsi papildomu svečių iš kaimininės valstybės taškeliu. 17-9. Artėjame prie pirmojo seto pabaigos, iki 21 taško žaidžia komandos. Puikiai atremė šį Vytautės smūgį Latvijos komandą. Ajajai. Griūna Vytautė išsaugomas kamuolys, o čia Latvijos, ojojoj, kaip gražiai jo žaidžia ir toliau tęsiasi šią ataką ir galų gale šis gražus kamulio mušinėjimas į vieną bei kitą pusę baigėsi dar vienu tašku, kurį iškovoja baltais marškinėliais apsivilkusios sportininkės. Kamuolį ruošiasi paduoti Inesė Juršunė. Komandos kapitonė Lana Sorokina nurodinėja, į kurią gi pusę turėtų paduoti kamuolį Juršunė į Karolės pusę. Dar kartą prie tinklo gerai žaidžia
Lana Sorokina, jos blokas ir 19-9. Na, skirtumas didžiulis. Ir mažai būtų prošvaiščių matyti kažkokią kitokią žaidimo eigą per pirmąjį setą. Galbūt jau tenka ir susitaikyti, kad pirmąjį setą tikrai laimės Latvijos sportininkės. Atlošti sportininkų terminai tariant 10 taškų per setą yra ypatingai sunku. Ypatingai, kai viena komanda jau labai arti maksimalaus pirmojo seto taškų skaičiaus. Vytautė. Juršonė. Jos muštas kamuolys, nors ir Karolė bandė jį blokuoti, nepavyko iki galo sėkmingai sužaisti gynyboje. Dar vienas taškas, 29. Na ir jeigu santykis kol kas visiškai į Latvijos komandos pusę. Vytautė. Čia jau Latvijų klaidelė, 20-10. Ir kamuolį paduos Karolė Virbickaitė. 84 šio dueto taškai po pirmojo etapo taps didesnių taškų skaičiumi, žinoma, po antrojo etapo Rokiškyje. Ir priminsiu, kad Lietuvos moterų bei vyrų paplūdimio tinklinio čempionate vyksta 3 etapai, taigi antrasis jau visiškai priartėjo prie savo kulminacijos, prie pabaigos, ir dar vienas etapas vyks finalinis etapas rugpjūčio 15-16 dienomis Vilniuje. Čia baigėsi pirmasis setas, jame kaip ir prognozavome laimėjo Latvijos pagal matytas tendencijas 21-11, ir mūsų laukia antrasis setas, kuriame tikėkimės lietuvaitės pasirodys sėkmingiau. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Mes ir vėl Rokiškyje Velykalnio tinklinio aikštelių komplekse, kuriame tęsiasi Lietuvos moterų paplūdimio tinklinio čempionato antrojo etapo finalas. Ir po pirmojo seto kovos rezultatų 1-0 priekyje yra Latvijos duetas, kurį sudaro Inesė Juršonė ir Lana Sorokina. Pirmosios padavimą atliko lietuvės Vytenė Vitkauskaitė ir Karolė Virbickaitė. Tačiau vėlgi, net ir pirmosios padavusios kamuolį lietuvės taško neiškovoja jį pelno Latvijos duetas, ir dabar kamuolį jau paduos Inesė Juršonė. Latvių padavimas nesėkmingai. Rezultatas tampa 1-1. Na, greitai išryškėjo Latvijos komandos pranašumas per pirmąjį setą. Iki 10 taškų ribos komandos dar kovojo, sakykime, kiek įtemčiau, tačiau po to Latvijos perėmė iniciatyvą ir iškovojo pergalę pirmajame sete rezultatų 21-11. Taigi triuškinamų skirtumų. Ir antrojo seto pradžia taip pat kol kas nieko ypatingai gero nežada. 2-1 po pirmųjų padavimų. Sorokina padavė šį kamulį. Ir dar vienas svečių komandos taškas. 3-1. Na, kaip ten bebūtų, stebime į bendrąją rezultatų lentelę. Priminsiu, kad kiekviename etape yra skaičiuojami dueto taškai. Kiekvieno iš dueto narių taip pat taškai skaičiuojami atskirai, taigi jeigu duetai sumano performuoti savo sudėtis, kiekvienas iš dueto narių atsineša į naująją porą būtent savo pusę taškų iškovotų su vienu ar kitu partneriu. Tai kol kas lietuvės Vytenė ir Karolė ir toliau sudaro vieną ir neskaldomą duetą, taigi 84 taškai po pirmojo etapo, na ir tų taškų bus daugiau po antrojo. Kadangi, priminsiu, šios dvi lietuvės liko trečios pirmajame etape Kauno Nemuno saloje. Vykusiose varžybose, čia Rokiškyje mažiausiai antroji vieta, dar gali būti ir pirmoji, nenoriu nurašyti šio dueto taip anksti, tačiau kol kas Sorokina ir Juršonė priekyje ir toliau diktuoja madas. 5-2, komandos apsikeičia pusėmis ir dabar lietuvės bus arčiau mūsų. Kamuolį paduoda Juršonė.
Vytautė jį atremė, Karolė padavimas Vytautėje ir čia jau klaidelė. Ne mūsų komandai, o Latvijos 3-5 toks rezultatas. Karolė Virbickaitė, jį ruošiasi atlikti šį padavimą. Ne vieno maksimalaus setų skaičiaus nežaidė nei Latvijos, nei Lietuvos pora, taigi turėtų turėti tą jėgų rezervą. Šiandieną buvo žaidžiami paskutiniai ketvirtfinalių susitikimai abiejose vyrų bei moterų grupėse. Na, kalbant apie vyrų grupę, ten išvysime jau dviejų lietuviškų porų dvikovą. Kaštaglis ir Rumševičius prieš Kerpę ir Miliuką. Ir vyrų finalo dvikova, žiūrėkite mūsų eteryje iš karto po moterų finalo, taigi niekur neišjunkite savo mobiliųjų, išmaniųjų ir kitokių įrenginių. Viskas jūsų ekranuose iš karto po moterų finalo. Čia Karolė. Puikiai permuša Latvijos dueto bandymą apsiginti nuo šios lietuvių atakos. 4-7 švelinamas deficitas. Pirmojo seto metu panašioje atkarpoje Lietuvės taip pat dar laikėsi, atsiliko tik 2-3 taškais. Dabar tas deficitas mažėja iki 2. Na, dabar arba niekada. Jeigu bandysi taupyti antrajame sete, jį, tai yra visą finalą, praloši sausų rezultatų 0-2. Vytenė. Sorokinas skubai pagalba Juršunį. Juršunės stiprus bandymas pulti. Ir čia nespėja prie kamuolio Vytenė. Truko visai nedaug, tačiau stiprus Juršunės smūgis nėra toks lengvai atremiamas. Ir kamuolys po to atsimušęs nuo Lietuvės rankų aukštai kilo į orą, nepavyko Vytenį jo pavyti ir dar vienas taškas Latvijos sportininkėms. Karolė. Vytenės bandymas puikiai pamesti Karolį į kamuolį į viršų, na ir ši lietuvių ataka sėkminga. 6-8 sportininkės dar sykį keičiasi aikštės pusėmis. Dabar Latvijos matysime arčiau mūsų pusės. Priminsiu dar sėki, kad šiuo metu kairėje pusėje stovi komandos kapitonė Latvijos duete Lana Sorokina, dešinesnioji ir žemesnioji Inesė Juršunė. Taip galima atskirti šias sportininkės. Na, o jeigu dar vis neatskirite mūsų komandos dueto narių, tai Karolė Virbickaitė yra užsidėjusi kepurėlę. Vytenė Vitkauskaitė natūralu yra be jos. Sorokina. Jos pernelyg stiprus padavimas ir tašką gauna Lietuvės. 9-7. Na, smagu, kad tokiame, sakykime, nedidelėme mieste, kaip Rokiškyje, vyksta ir Lietuvos vyrų bei moterų paplūdimio tinklinio etapai. Rokiškis ryškėja kaip dar vienas toks bent jau paplūdimio tinklinio centras ir Lietuvoje ir prisideda prie tokių nedidelių, bet fenomenalių miestų kaip Kelmė, kurioje taip pat yra nemažai pajėgių tinklininkų. Na ir kas ten žinom, galbūt po metų kitų finale žais vienas iš Rokiškėnų sportininkų arba visas Rokiškėnų duetas. Čia Rokiškėje pernai vyko ir Rytų Europos tinklinio čempionato vienas iš etapų. Šiemet toks etapas Rokiškėje nėra numatomas, tačiau niekas neužkerta kelią ateityje ir toliau organizuoti tarptautinius turnyrus Rokiškėje, Šiaurės Lietuvoje. Miestas įsiterpęs tarp Zarasų ir Biržų. Geografiškai žiūrint, taigi trumpa geografijos pamokėlė jums, jeigu nebuvote Rokiškyje, na, o čia toliau tęsiasi finalo dvikova. Lietuvės ir toliau bando kabintis nagais bei dantimis į Latvijos sporą. 12-8 toks rezultatas buvo ir pirmajame sete, tačiau po to Latvijos spurtavo lyg įsijungdamas aukštesnę pavarą savo žaidime ir Lietuvės jau nebesugebėjo iškovoti pergalės arba bent jau pakovoti atkakliau. Čia Juršunė, jos metimas tiksliau smūgis nebuvo itin stiprus. Karolė gali atsilyginti stipresniu ir tą pavyksta padaryti Lietuviai. 12-9. Ir čia techninė minutės per traukėlę. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas.
Na, prieš šį moterų finalą jūsų ekranuose kurį laiką buvo, man nekomentuojant, ir vyrų mažasis finalas, kuriame susitiko dvi Latvijos poros, Sorokino ir Benjevso, ir Relinso ir Graudinso. Ir toje mažoje finalo dvikovoje stipresni buvo Sorokinso ir Benjevso. Atstovaujame komandą, Sorokinsas, na, jeigu nežinote, yra Londono olimpinių žaidynių dalyvis, kartu su savo kitu porininku iškovojęs 8-ąją vietą, taigi smagus Latvijos sportininkų pasiekimas. Ir jis čia Rokiškyje buvo pažymėtas Sorokinso ir jo naujojo komandos draugo Benjevso 3-ąją vietą. Iškovoti reitingo taškai, taigi jeigu šis sportininkų duetas ir toliau tęs savo pasirodymą Vilniuje, finalinėme Lietuvos vyrų bei moterų paplūdimio tinklinio etape, tada galima būtų padidinti tą taškų kraitį ir dar papildomais taškeliais. Čiagi žiūrime rezultatą, 10-12. Lietuvės ruošiasi savo padavimui, prieš tai suklydo Latvės ir Vytenė Vitkauskaitė. Na dabar puiki proga pabandyti perlaužti antrojo seto eigą į savo pusę. Vytenė, Karolė užmeta kamuolį į Vytenį, šiek tiek žemesnė sportininkė ir per stiprus smūgis, na žinoma, jeigu būtų šiek tiek aukštesnė Vytenė, dabar būtų galima smūgauti stipriai arčiau į Latvijos aikštės pusę, tačiau smūgis buvo kiek per stiprus už linijų, taigi taškas viešnioms. Juršunė, jos buvo padavimas, lietuvės tęsė šią ataką, tačiau Karolė pernelyg stipriai paduodo kamuolį Vytenei ir kamuolį skirtęs tinklą. Po to jau lėkė vėl atgal į lietuvių aikštės pusę po Sorokinos smūgio. Čia užkluptos lietuvės, nepasiruošusios gynyboje, ties dešiniaja aikštės pusė. O čia jau meistriškas padavimas. Vytenė lyg ir laukė, kol kamuolys kirstų aikštę už linijos, tačiau jis lietė liniją. Ir papildomas taškas ne lietuvaitėms, o latviams. 15-10. Vėlgi ryškėja viešnių pranašumas, ką matėme ir pirmoje seto. Antrosios dalies metu Sorokina puikiai Karolė, bravo lietuviams. 11-15, niekas dar nėra prarasta ir neskubėkime nurašyti mūsų dueto, laiko yra apščiai, tiesiog reikia smagesnio žaidimo, šiek tiek labiau sustiguoto ir su mažiau klaidų. Bandė blokuoti šį kamuolį Karolė, tačiau Latvės buvo pasiruošusios ir džiaugiasi. Jos jau pamažėlė džiaugiasi. Pirmajame sete iškovota triuškinama pergalė 21-11. Antrajame sete galbūt ir nebus tokio triuškinamo pranašumo, jeigu Latvės iškovos pergalė, tačiau svarbiausia joms bent jau tais keliais taškeliais laimėti šį setą ir jos taps antrojo etapo nugalėtojomis. Vytenė, puikiai permušamas varžovių. Bandymas blokuoti šį kamuolį ir 12-16. 4 taškai skiria ekipas, komandas, duetus, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi ir, na, sakykime taip, mūsų šalies pora turi šansų dar kažką nuveikti, tačiau reikia jau didžiulius žygdarbius vykdyti dabar. Juršunė, Sorokinai pametamas kamuolys, Vytenė puikiai jį blokuoja, atremia ir galimybė buvo atakuoti, tačiau Latvės vėlgi prie tinklo užsimta puikiai gynybinė pozicija, neleidžia lietuviams pagalvoti apie savo ataką. 17-12, tik 4 taškai skiria Latvijos sportininkės nuo pergalės Lietuvos moterų paplūdimio tinklinio antrojo etapo finale. Vytenė, Karolė, vėlgi prie tinklo čia žaidė Sorokina. Ir atrodo, kad pastaroji sportininkė lietė tinklą, taigi neleistinas veiksmas aikštelėje. Atsiprašo komandos draugė Sorokina už tokį epizodą. Tačiau žaidybinis epizodas, kuris kartais išlenda. Čia Karolė puikiai blokuoja Latvijos ataką. Dar kartelį. Tačiau šį kartą tikslumo pritrūko ir jeigu prieš tai buvo sėkmingas epizodas, dabar jis nėra toks geras lietuviams. 18-13. Kiekvienas toks smagus Latvijos momentas jas artina prie pergalės ir atrodo, kad ta pergalė ateis neišvengiamai. 18-14, labai apmaudi Sorokinos komandos kapitonės klaida, Lana Sorokina tiesiog paduoda kamuolį į savo aikštės pusę. Vytautė atsako tuo pačiu. Ajajajajajajaj, na galbūt, atsiprašau, Vytenė, žinoma, Vytenė Vitkauskaitė.
padavė šį kamuolį tiesiai į savo aikštės pusę, 19-14 ir, kągi, paskutiniai galbūt metimai, kad ir kaip būtų gaila, Inesė Juršunė. Vytenė. Jo stiprus smūgis, vėlgi kiek pritruko tikslumo ir kamuolys lekia už linijų, taigi 20-14, vienas taškas ir po jo galėsime sveikinti Latvijos duetą su antrojo etapo čempionių titulu. Vytenė. Na štai, nepasiduoda lietuvaitės 20-15 ir čia matysime apsikeitimą aikštės pusėmis. Na taip, proga iškovoti pergalę antrajame sete susiaurėjo iki adatos skylutės dydžio, tačiau ir tai yra menkutė, tačiau viltis, reikia ypatingai sėkmingo žaidimo. Karolė Virbickaitė pasiruošusi paduoti šį kamuolį. Juršunės pusė surokina. Pakelia kamuolį Juršunė. Juršunė stipriai, tačiau galbūt čia išlindo tas didžiulis noras iškovoti pergalę ir per stiprus smūgis Juršunė klysta. Lietuvės ir toliau išlaiko viltis šiame sete ir šiame finale. Vytenė rodo Karoliai, kur reikėtų siūsti kamuolį šio padavimo metu. Juršunės pusė dar kartelį galbūt mato, kad ten yra silpnesnis atremiamumo šansas. Tačiau, kaip ten bebūtų, pergalė iškovoja Latvijos duetas. 21-16 nebe taip lengvai, kaip pirmajame sete antrajame pasirodo Latvijos sportininkės, tačiau joms reikėjo pergalės ir tą pergalę pavyko pasiekti. 21-16 toks antrojo seto rezultatas. Pirmasis setas baigėsi užtikrintesnių skirtumų 21-11, taigi galima sveikinti Latvijos duetą, kurį sudarė Inesė Juršunė ir Lana Surokina, jos tampa antrojo etapo čempionėmis. Na, o aš savo ruoštų sveikinu Karolę Virbickaitę ir Vytenę Vitkauskaitę. Praėjusiu metu Lietuvos paplūdimio tinklinio čempionės, kurios šiame antrajame etape iškovoja antrąją vietą ir tai padidina savo taškų kraitį, bei tai padidina galimybės tapti čempionėmis ir šiais metais. Mes pabandysime pakalbinti šias sportininkės jau po finalų ir reportažą su šiomis sportininkėmis ieškokite jau Delfi TV puslapyje. Mes netrukus grįšime, bus vyrų finalas, taigi likite kartu su mumis. Mes grįžtame į Rokiškį į Velykalnio tinklinio aikštelių kompleksą. Čia ir toliau tęsiasi Lietuvos vyrų bei moterų paplūdimio tinklinio čempionato antrojo etapo finalai. Vienas finalas jau baigėsi ir jame kovėsi moterų poros ir tame finale, kad ir kaip būtų gaila, triumfavo ne lietuvaitės, ne Vytenės ir Karolės sudarytas duetas, tačiau triumfavo Latvijos pora ir čempionėmis šiame antrajame etape Rokiškyje tapo Lana Sorokina ir Inesė Juršunė, kurios finale nugalėjo, kaip ir minėjau, Vytenė Vitkauskaitė ir Karolė Virbickaitė. Kaip ten bebūtų, iškovotas dueto taškų kraitis leis Karoliai bei Vytenei bendroje čempionato įskaitoje po dviejų etapų vėlgi žengti prie lyderių ir būti tarptų keletos porų, kurios ir toliau grasina iškovoti šių metų čempionių titulą. Savo ruoštų Lana Sorokina ir Inesė Juršunė nedalyvavo pirmajame etape, taigi tai buvo pirmieji jų iškovoti taškai, na ir nežinia, ar jos dalyvaus Vilniuje. O čia jau vyrų finalas ir visai netrukus ant pirmosios aikštelės smėlio susikaus dviejų lietuvių duetas. Mes matysime įdomią kovą tarp vienos iš pajėgiausių mūsų šalies paplūdimio tinklinio porų, tai yra Luko Každailio ir Arno Rumševičiaus bei Gilberto Kerpės ir Martino Miliuko organizuojamos finalo kovos. Na, Každailis ir Rumševičius, net ir tiems, kurie neypatingai domisi paplūdimio tinkliniu, turėtų būti žinomos pavardės. Tai yra du sportininkai, kurie dalyvavo ir Europos žaidynėse Azerbaidžiano sostinėje Baku. Ten tiesa nepavyko nuskinti didžiulių aukštumų, nepavyko iškovoti ne vienos pergalės, tačiau į Europos žaidynes patenka ne bet kurios poros ir būtent ši garbė atiteko Každailiui ir Rumševičiui. Šie sportininkai yra apsivilkę žalia aprangą, tų tarpų Miliuko ir Kerpės duetas dėvi margas aprangas, kurių spalva nusakyti nėra taip paprasta, rožinė, žydra, na, šviesesnė tokia spalva, taigi žalia spalva prieš margesnė ir dar kartelį pasikartosiu. Rumševičius ir Každailis prieš Kerpę ir Miliuką. Na, įdant atskirti sportininkus kiekvienoje poroje, taip pat galima atsižvelgti į jų numerius. Pradėkime nuo Gilberto Kerpės ir Martino Miliuko. Kerpė
yra numeris vienas savo duete, Martynas Miliukas yra numeris du. Savo ruoštų Rumševičius ir Každailis yra pasidalinę tokius numerius. Arnas Rumševičius yra numeris vienas ir Lukas Každailis yra numeris du. Na ir šių keturių vyrukų du duetai netrukus pradės finalo kovą. Labai sunku atsakyti iš karto, ar čia iš karto pirmoji mūsų šalies pora Každailis ir Rumševičius iškovos lengvą pergalę, ar visgi Kerpė ir Miliukas įrodys, jog gali būti konkurencingi varžovai minėtajam duetui. Na, matysime, finalas kelia nemažai intrigos, tačiau žvelgiant į rezultatus, galime pasakyti, kad Každailis ir Rumševičius nesusidūrė su jokiais sunkumais kovoje iki finalo, įveikti visi kiti varžovų duetai ir iškovotos iš viso jau trys pergalės, taigi net ir čempionatui vykstant dviejų minusų sistema nepasinaudojo papildomų galimų vienų minusų ir iškovojo visas pergalės. Savo ruoštų Kerpė ir Miliukas kovoje dėl patekimo į finalą susidūrė su tam tikrais sunkumais ir, sakykime, pirmajame etape buvo nugalėtas Tomaševičiaus ir Gavrilovo duetas, tačiau antroje dvikovoje pralaimėta trečiąją vietą šiame čempionate jau iškovojusiems Sorokinso ir Benjevso duetui. Po to papildomame turnyre Kerpė ir Miliukas sugebėjo nugalėti Bekišo ir Matulio porą. Na ir taip buvo patekta į pusfinalį, kuriame buvo nugalėta latvių pora Relinsas ir Graudinsas. Na, o pusfinalyje Rumševičius ir Každailis nugalėjo bronzos medalius iškovojusią Sorokinso ir Benjevso porą. Na, sunki buvo ta kova tiek vienam, tiek kitam duetui. Rumševičius ir Každailis stojo prieš Sorokinsą ir Benjevsą, o Sorokinsas dar 2012 metais atstovavo Latvijos valstybei Londono olimpinėse žaidynėse, tačiau su kitu porininku. Čia prasideda finalo kova ir pirmieji padavė Každailis ir Rumševičius, tačiau atrodo, kad ne jie iškovoja tašką, taip Kerpė ir Miliukas jų pora atsidaro savo taškų sąskaitą, atidaro šio finalo taškų kraitį. Čia sėkmingai sužaidžia Každailis ir jo smūgis lemia pirmuosius šio dueto taškus, Rumševičius ir Každailis. Jie yra praėjusių metų Lietuvos vyrų paplūdimio tinklinio čempionai, dar nenukarūnuoti šiemet ir na, kad jie gali pakartoti praėjusių metų triumfą šansų yra, tačiau Každailis ir Rumševičius nedalyvavo pirmajame etape, taigi neiškovojo taškų ir šiemet skirtingai negu praėjusiais metais vyksta ne keturi, o trys etapai, taigi na, nežinia, ar pavyks apginti čempionų titulą, tačiau šis duetas turi jau ir globalesnių uždavinių. Jie siekia kuo sėkmingiau atstovauti Lietuvai įvairiose tarptautiniuose turnyruose, na ir kuomet tik yra laiko, tik tuomet jie atsigręžta į vietinius turnyrus, kaip ir šis. Čia Lukas Každailis atlieka padavimą. Arnas Rumševičius. Ir toliau sportininkai mušinėja kamuolį per tinklą. Dar jis nebuvo pasiekęs smėlio. Čia labai stiprus Gilberto Kerpės smūgis į Rumševičiaus ir Každailio pusę. Taigi kol kas Miliukas ir Kerpė nenusileidžia savo oponentams, pripažintiems oponentams, kurie yra iškovoję ir Europos jaunimo čempionato bronzos medalius. Kalbu apie Rumševičių ir Každailį. Každailis pamušo kamuolį Rumševičiui. Šis gudriai žaidžia ir pelno savo duetui dar vieną tašką. 3-3. Toks rezultatas. Kol kas lygių varžovų dvikova. Prisiminkime moterų finalą. Ten Sorokina ir Juršunė abiejose setuose gana užtikrintai įrodė savo pranašumą prieš Vytenės ir Karolės. Tai yra lietuvių poros duetą. Čia rezultatas 4-3 ir abiejų komandų sportininkai keičiasi aikštės pusėmis. Gilbertas Kerpė rodo Martynui Miliukui, į kurią pusę reikėtų paduoti šį kamulį. Stiprus smūgis ir štai. Pripažintas duetas rodo, už ką jie yra vertinami Lietuvoje bei užsienio valstybėse. Arnas Rumševičius ypatingai smarkius smūgiu dabar baudžia Gilbertą Kerpę ir Martyną Miliuką. Lukas Každailis atlieka padavimą ir tokie
iš konteksto iššokanti žaliais marškinėliais apsivilkučių sportininkų klaidelė. 5-4. Gilbertas Kerpė ruošiasi padavimui. Rumševičius prie mašį kamulį, Každailis pamušo kamulį Rumševičiui ir dar sykį triuškinamas smūgis, jokių šansų atremti tokį kamulį. Ir rezultatas vėlgi lygus 5-5. Taigi be pralaimėjimų. Kol kas Rokiškyje žygiavo Arnas Rumševičius ir Lukas Každailis. Gilbertas Kerpė ir Martynas Miliukas vieną pralaimėjimą buvo patyrę. Ir kol kas finale Gilbertas Kerpė ir Martynas Miliukas nieko nenusileidžia savo varžovams ir toliau. Martynas Miliukas, jo padavimas. Nesėkmingai. Nelaukime teisėjo verdikto ir teisėjo sprendimas. Reikia pasižiūrėti ir į kamulio nukritimo trajektoriją. Rodo Lukas Každailis, kad taškas turėtų atitekti už klaidą būtent jiems. Taigi kol kas 6-5 toks rezultatas, teisėjo sprendimas. Taškas atitenka Lukui Každailiui ir Arnui Rumševičiui. Taigi nesėkmingai šį kartą padavė kamulį Martynas Miliukas. Každailis, Rumševičius prie tinklo. Geras blokas ir po to jau nepavyko sugražinti kamulio į žaidimą Gilbertui Kerpiai. Prie tinklo užsimta gera pozicija ir laiku pašokės savo komandos garbę apgina Arnas Rumševičius, o Lukas Každailis padovanoja dar vieną tašką. 7-7, kol kas lygių varžovų dvikova. Savo padavimą ruošia Gilbertas Kerpė. Miliukas prie tinklo. Pašoka aukštai, tačiau nepavyko pirštų galais atremti šio kamulio, taigi dabar jau bando į priekį šauti Lukas Každailis ir Arnas Rumševičius. Rumševičius padavimas. Každailis rodo, į kurią aikštės pusę reikėtų paduoti šį kamulį. Berods į kairėje ir dabar ruošiasi priimti šį kamulį Miliukas. Taip yra, Kerpė. Miliukas smarkiai ir sėkmingai. Ne, tai buvo Kerpė, taip, Kerpė smūgiuoja šį kamulį ir iškovotas dar vienas taškas. Rezultatas tampa 8-8 lygus. Martynas Miliukas, jo padavimas. Rumševičius, Každailis pamušo kamulį Rumševičiui, dar vienas stiprus jo smūgis ir štai kamulys lekia kažkur toli, galbūt net ir įkrenta į vandenį. Tačiau toks yra šis duetas ypatingai galingas atakuojant varžovų aikštės pusę ir tai yra įrodoma, tačiau kad ir koks pripažintas šis minėtasis duetas, kol kas nepavyksta šauti į priekį šiame pirmajame sete. Išsaugotas kamulys, Každailis. Permuša oponentą ir rezultatas 10-8. Berods didžiausia Každailio ir Rumševičiaus persvara šiame pirmajame sete. Na ir lyginant moterų bei vyrų finalus, vėlgi pasikartosiu, atkaklesnė kova. Sorokina ir Juršunė lietuvės jau pirmajame sete įveikė 10 taškų skirtumų, 21-11. Kol kas nenusimato tokių tendencijų, jog čia matysime kažkokią triuškinamą dvikovą. 10-9. Ajajai, kaip klysta Gilbertas Kerpė, tiesiai kamulys į tinklą. Nepavyko išlyginti rezultato, vėlgi priekyje ta neįtin didelė persvara Rumševičius ir Každailis. Šią vasarą jiems jau teko dalyvauti aibėje tarptautinių turnyrų, minėjau apie Europos žaidynes Baku mieste, kurios vyko birželio 12-28 dienomis, ten buvo patirti 3 pralaimėjimai. Tačiau po to sekė ir dalyvavimas labai pajėgime Latvijos paplūdimio tinklinio trečiajame etape, kuriame šis sportininkų duetas užėmė trečiąją vietą. Taigi šią vasarą jau yra iškovotų medalių ir čia Rokiškyje tikrai pavyks iškovoti medalius, tiesa neaišku dar kokios prabos, kokio taurumo. 12-9. Toks yra rezultatas pirmajame sete. Sportininkai pasiekė pusiaukelę iki 21 taško, galbūt išvisime kovą ir iki 2 taškų pranašumo, kas ten žino, kol kas visi šansai iškovoti pergalę yra ir Gilbertui Kerpiai bei Martynui Miliukui.
grįžta aikštelė abi poros. Na, kol kas skiriasi sportininkų puolimo sugebėjimai, jeigu Každailio ir Rumševičiaus atakų metu kamuolys dažniausiai nėra atremiamas, tai Gilbertui Kerpiai ir Martynui Miliukui dar yra kur pasistengti. Taškai skiriami Miliukui ir Kerpiai, prie tinklo neįtin sėkmingai, dabar žaidė Lukas Každailis. Martynas Miliukas, štai jo padavimas. Rodo, jog berods į dešinę pusę daugiau kamuolį paduoti Miliukui Kerpė. Gudriai bandė žaisti Rumševičius, nepavyko gudrumu apgauti varžovų, o čia jau kiek per stipriai šį kartą kamuolį smūgiavo Gilbertas Kerpė ir nepavyko iškovoti dar vieno taško. Každailio padavimas. Į Martyno Miliuko pusę, Kerpė pakabina šį kamuolį Miliukui. Tie patys veiksmai jau priešingoje aikštės pusėje išsaugo šį kamuolį. Každailis ir Rumševičius buvo geras blokas, o čia Gilbertas Kerpė. Gudriai sužaidžia, netrėmė šio kamuolį, matydamas, kad kamuolys skrieja kiek per stipriai ir pretenduoja pasiekti aikštelę jau už linijų. Taigi iškovotas dar vienas taškas, 11-13. Miliukas prie tinklo. Puikiai Miliukas žaidžia prie tinklo ir dabar nori pasiaiškinti su arbitru Lukas Každailis, ar tik tas pats jo tiesioginis oponentas šios atakos metu Martynas Miliukas nelietė tinklo, tačiau teisėjo verdiktas yra neginčiamas, ten liesto tinklo nebuvo, 12-13, iki minimumo sumažėjęs skirtumas tarp komandų. Rumševičius puikiai atremtas kamuolys, Kerpė išsaugo savo komandai tašką, tiksliau galimybę išlyginti rezultatą, tačiau nepavyko lyginti jo. Ir Rumševičius bei Každailis vėl dviem taškais priekyje. Rumševičius Kerpiai, Miliukas, pakabintas kamuolys ore ir pavyksta iškovoti tašką ties klaidos riba. Martyno Miliuko padavimas. Rumševičius išsaugo šį kamuolį, dabar, žinoma, reikia kooperuotis gynyboje Každailiui ir Rumševičiui. Dar sykį kamuolys nekrenta ant smėlio ir čia jau stiprus smūgis ir dar sykį iškovotas taškas būtent fizinė jėga, fiziniais pajėgumais paduodant kamuolį. Lukas Každailis ruošiasi atlikti padavimą, jo smūgis ir pernelyg stiprus. Ojojoj, na pirmais iki šiame finale toks itin stiprus padavimas, 15-14. Ir dar sykį sėkmingai Každailio ir Rumševičiaus poro. Žaidžia, iškovotas dar vienas taškas, 16-14. Iki pirmojo seto pabaigos abiejoms poroms liko nebe tiek jau ir daug. Miliukas ir puikus Rumševičiaus blokas džiaugiasi sportininkas dėl savo pasiekimo. Matome pirmąjį pajautimą, jog pergalė gali būti iškovota anksčiau laiko. Tiksliau įtvirtinant savo pranašumą, anksčiau laiko čia nieko labai ir neiškovosi, žinoma. Rumševičius. Prima šį kamuolį Kerpės ir Miliuko duetas, tačiau po to jau labai gudrus, geras smūgis į neįtinginamą aikštės plotą ir toliau bando kabintis Kerpė ir Miliukas į pirmojo seto aktualijas. Martynas Miliukas, jo padavimas. Rumševičius Každailiui, Každailis gudriai iškovoja dar vieną tašką, kuris artina šią porą prie galutinės pergalės pirmajame sete.
Lukas Každailis. Jo padavimas. Tęsiasi kova finale, Rumševičius. Ir vėlgi, dar vienas lengvai iškovotas taškas. Miliukas priima šį kamulį, kerpė pakabino į orę ir čia geras blokas, kurio galėjo pasižymėti Každailis, tačiau tęsiasi ataka ir čia dar vienas iškovotas taškas, 19-17, na pasiekime pirmojo seto kulminaciją. Tačiau Martynui Miliukui ir Gilbertui Kerpiai reikia ypatingai gerai sužaisti pirmojo seto pabaigą, norint iškovoti jame pergalę. Tačiau atrodo, jog Rumševičius ir Každailis taip nėra lengvai nusiteikę atiduoti taškelių ir žinoma galutinės pergalės 20-17 ir vienas taškas skiria žaliais marškinėliais apsivilkusi duetą nuo pirmosios pergalės finalo dvikovoje. Každailis kerpė atakuos, stiprus smūgis ir iškovotas taškas, kuris suteikė papildomą viltį 20-18. Nebegali klysti nesikio Gilbertas Kerpė ir Martynas Miliukas. Ir Gilbertas Kerpė ruošiasi atlikti na, vieną iš paskutiniųjų pirmojo seto padavimų. Martynas Miliukas rodo, į kurią pusę reikėtų servuoti šį kamuolį. Rumševičius, Každailis, na ir čia taškas, tačiau atrodo kažkas negerai Gilbertui Kerpiai, atrodo lyg ir gauta trauma. Kaip ten bebūtų, pirmąjį setą laimi Lukas Každailis ir Arnas Rumševičius iškovota pergalė, taip atrodo nyksta likoja Gilbertas Kerpiai ir nesinorėtų, kad ši trauma užkirstų jam tolesnį pasirodymą finale, o tai reikštų ir jau ir galutinė pergalė Lukui Každailiui ir Arnui Rumševičiui. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Grįžtame į Rokiškį, kur toliau tęsiasi Lietuvos vyrų paplūdimio tinklinio antrojo etapo finalas. Po pirmojo seto 1-0 rezultatų pirmauja Luko Každailio ir Arno Rumševičiaus duetas. Jie laimėjo pirmojo seto kovą 21-18, nedidelę persvarą. Ir dar pabaigoje Gilbertas Kerpė buvo patyręs kojos traumą, atrodo nikstelėjo koją, tačiau viskas baigėsi laimingai ir Gilberto Kerpės ir Martyno Miliuko duetas gali tęsti susirėmimą finale. Ruošiasi atlikti padavimą Martynas Miliukas. Tiksliau Gilbertas Kerpė, taip, jis rungtyniauja su kepure. Tačiau nesėkmingai ir priekyje 2-1 Lukas Každailis ir Arnas Rumševičius. Būtent pastarasis dabar atlieka padavimą Rumševičius. Kerpė, stiprus smūgis, tačiau išsaugotas kamuolys ir čia
arčiau tinklo žaidžia Arnas Rumševičius ir būtent neleisnas žaidimas, tinklo palėtimas lemia tašką Gilbertui Kerpiai ir Martynui Miliukui. Miliukas. Arnas Rumševičius. Stiprus smūgis, dar sykį kamuolys ore ir antruoju mėginimu Arnas Rumševičius pasiekė savo 3-2. Toks tampa rezultatas. Lukas Každailis. Per stiprus padavimas, dar sykį klysta taip šie du sportininkai, 3-3, rezultatas jau tampa lygus ir po tokių klaidų nepavyksta įtvirtinti savo pranašumo, taigi ir toliau veliamasi į tokią atkaklę kovą. O Gilbertas Kerpė ir Martynas Miliukas gali užsikabinti už to. Prie tinklo nesėkmingai šiuo metu sužaidė Arnas Rumševičius, taigi taškas Miliukui ir Kerpiai. 4-3, toks rezultatas. Ir Gilbertas Kerpė ruošiasi savo padavimu. Jo komanda minimalių skirtumų yra priekyje. Rumševičius smarkiai ir iškovoja tašką. Kerpė priima šį kamuolį. Miliukas, ojojoj, ypatingai smarkiai Arnas Rumševičius ir džiaugiasi dar sykį Lukas Každailis, bandė apeliuoti į arbitrus Miliukas ir Kerpė, jog kamuolys nors ir sėkmingai atsimušė, tačiau mušantis kamuolį žaidėjas lietė tinklą. Na, teisėjas taškas skiria Každailiui ir Rumševičiui. 5-4. Rumševičius, Kerpė. Miliukas tiesiai į tinklą ir taškas atitenka Rumševičiaus ir Každailio duetui. Každailis. Kerpė, Miliukas. Kerpės smūgis bandė vėlgi gudrumų sužaisti ir šį kartą savo lapiniškumą pademonstruoja Kerpės ir Každailio, tiksliau Miliuko duetas, iškovotas taškas ir rezultatas tampa lygus 6-6. Rumševičius kamuolį atremė Gilbertas Kerpė, tačiau neypatingai buvo tikslus tas atremimas ir pernelyg stipriai skriejęs kamuolys neleido sugražinti jo į žaidimą. Taškas Rumševičiui ir Každailiui. Kerpė, Miliukas. Kerpės smūgis, na, nestipriai smūgis, o gudrumu bando laimėti savo Kerpė ir Miliukas. Prie tinklo žaidžia Rumševičius ir Kerpė ir aukštesnis Rumševičius buvo šios situacijos šeimininkas ir padėjo iškovoti savo komandai dar vieną tašką. 8-6. Poros keičiasi pusėmis. Arnas Rumševičius. Rumševičius prie tinklo ir čia sėkmingai sužaidžia Gilbertas Kerpė. Taškas Kerpės Miliuko porai. Ir savo padavimą ruošia Martynas Miliukas. Gilbertas Kerpė rodo, kur turėtų būti siunčiamas kamuolys padavimo metu. Rumševičiaus link. Každailis Rumševičius ypatingai smarkiai ir rezultatas 9-7. Pamažėlė į pusėje ir antrasis setas jame ir toliau pirmauja. Pirmąjį setą laimėja Arnas Rumševičius ir Lukas Každailis. Ir čia nesėkmingai Gilbertas Kerpė bandė tremti šį kamuolį 10-7. Lukas Každailis.
tiesiai tinklą. 10-8. Klaidelė. Priminsiu dar kartelį, jog lemiamas trečiasis Lietuvos vyrų bei moterų paplūdimio tinklinio etapas vyks Vilniuje prie Balto tilto Credit 24. Arenoje, vienoje iš smogiausių Lietuvos paplūdimio tinklinio arenų, kurios yra nuolat gausiai lankomos ir juose nuolat vyksta veiksmo visos vasaros ir viso šiltojo sezono metu. Taigi, jeigu būsite Vilniuje po jau nelabai daug, po daugiau negu savaitės, užsukite. Užsukite į trečiąjį etapą, kuriame ir paaiškės, kas taps čempionais bendrose įskaitose tiek vyrų bei moterų turnyre. Čia 11-9 rezultatas yra toks. Antrojo seto vidurio metu. Turi dar šansų, žinoma, Gilbertas Kerpė ir Martynas Miliukas pasiekti savo, tačiau kalbėjome, kaip ir pirmojo seto metu, reikia ypatingai gero žaidimo. Čia prie tinklo į kovą stoja Rumševičius ir Miliukas, tačiau šioje dvikovoje Miliukui nesišypso sėkmė. Rumševičius pasiekė savo ir čia skelbiama techninė pertraukėlė. Credit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Credit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Credit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Lukas Každalis ruošiasi atlikti savo padavimą. Kamulį priima Martynas Miliukas. Gilbertas Kerpė aukštai pašokęs, iškovoja tašką savo duetui. 10-12, toks rezultatas. Na, nesiryšiu prognozuoti antrojo seto baigties. Norėtųsi, jog viskas persikeltų ir į trečiąjį setą. Matytume daugiau kovos vyrų čempionato finale, ko nebuvo moterų grupėje. Rumševičius. Kamuolys vėl siunčiamas jam ir dabar nedaug trūko Martynui Miliukui prie tinklo žaidėjas. Buvo užsiėmęs gerą blokavimo poziciją, tačiau visgi taškas atitenka jo varžovams. 13-10. Rumševičius prie tinklo. Čia Gilbertas Kerpė sėkmingai sužaidžia, laukia, kuomet galės blokuoti kamuolį Arnas Rumševičius, tačiau Gilbertas Kerpė pasirinka kitokią. Įvykių baigti ir siunčia kamuolį į kairę pusę, kurios niekas neginė. Martynas Miliukas. Rumševičius gauna šį kamuolį iš savo komandos draugo ir vėl prie tinklo. Lygi ir atrodė neblogai žaidžia Miliukas, tačiau nepavyksta iki galo inicijuoti sėkmingo žaidimo. Ir rezultatas nekinta, jis ir toliau yra į Rumševičiaus ir Každailio pusę. 14-11. Rumševičius, Každailis. Taškas atitenka Kerpiai ir Miliukui. 12-14, žvelgiant iš šios poros perspektyvos. Čia atrodo, reikia pasiaiškinti Každailiui ir Rumševičiui su rungtynių teisėjų. Turiu savų pretenzijų Lukas Každailis dėl žaidimo prie tinklo. Taškas ir toliau yra skiriamas Kerpiai ir Miliukui, o Každailis atrodo viską išsiaiškinęs ir viską supratęs, gali grįžti į žaidimą. Gilbertas Kerpė, jo padavimas. Dalyvavo šios abi poros ir Rytų Europos tinklinio čempionato etape Vilniuje. Tiesa, nei Kerpiai ir Miliukui, nei Každailiui ir Rumševičiui nepavyko iškovoti medalių, arčiausiai tikslo, sakykime, arčiausiai, žinoma, tikslo buvo Každailis ir Rumševičius. Jie užėmė 9-12 vietas, iškovoja vieną pergalę ir patyrė du pralaimėjimus. Gilbertas Kerpė ir Martynas Miliukas tame etape pergalių neiškovojo ir dalyjosi 13-16 vietomis. Čia 15-13 toks rezultatas ir poros keičiasi pusėmis. Arnas Rumševičius ruošia atlikti savo padavimą.
Nebedaug lieka iki antrojo seto pabaigos. Gilbertas Kerpė vėlgi bandė gudrių smūgių į priešingą pusę negu blokuotojas pasiūsti kamuolį. Ta pavyko sėkmingai padaryti 15-14. Ir dabar savo padavimą ruošia Martynas Miliukas. Kova ir toliau atkaklė. Každailis, Rumševičius, Každailis atakuoja ir pasiekė savo. 16-14. Ne, atrodo kažkas ne taip. Lukas Každailis nusiima akinius ir taip išreiškia savo nepasitenkinimą. Atrodo, kad vėlgi nesėkmingas žaidimas. 15-15 rezultatas yra toks, taigi ir toliau padavimus ruošia Miliuko ir Kerpės duetas. Daug šiandieną turi pretenzijų rungtynių teisėjui Arnas Rumševičius ir Lukas Každailis. Na, tokios kalbos su arbitrais išsunkia porą, daug energijos yra naudojama debatams ir, žinoma, mažėja koncentracija į pačias rungtynes. Tuo gali pasinaudoti Gilbertas Kerpė ir jo komandos draugas Martynas Miliukas. Rumševičius. Jo stiprus smūgis buvo gera blokavimo pozicija užsirėmęs Martynas Miliukas, tačiau būtent kamuolys nuo jo rankų palieka užribį, taigi taškas Rumševičiaus ir Každailio porai. Každailis, Rumševičius ruošiasi prie tinklo. Ohoho, koks stiprus smūgis ir taškas Kerpiai ir Miliukui. Bravo, bravo už tokį smagų puolimo pavyzdį. Čia plojo susirinkę ir Rokiškio Velykalnio tinklinio aikščių komplekse žiūrovai. Na, negaili plojimų gražiems epizodams, tai ir turėtų daryti gera publika, o Gilbertas Kerpė ir Martynas Miliukas ruošiasi pateikti rimtą paraišką ant stalo iškovoti pergalę antrajame sete. Jeigu taip, tuomet mūsų lauktų lemiamas trečiasis setas iki 15 taškų. Rumševičius. Vėlgi nesėkmingai, štai ir ryškėjo tas psichologinis pranašumas, kurį turi Gilbertas Kerpė ir Martynas Miliukas. Taip, Arnas Rumševičius ir Lukas Každailis yra labai pajėgus atletai, labai smarkus atletai, tačiau pastaruoju metu jų žaidimas nėra sustyguotas tinkamai ir klaidomis naudojasi Kerpė ir Miliukas, o čia klaida, kurią norėtų kuo greičiau užmiršti Miliukas ir Kerpė. Tokiu atsakingu momentu kamuolį pasiūsti tiesiai į savo aikštės pusę, na, nėra dovanotina lengvai klaidelė. Ir Rumševičius bei Každailis dabar tarėsi, kaipgi toliau reikėtų vystyti finalo eigą. Jie gali susigražinti pranašumą į savo rankas. Taškas Každailiui ir Rumševičiui. Rezultatas yra lygus 18-18. Ir toliau. Padavimą ruošia Rumševičius ir Každailis. Kerpė pakabina kamuolį ore Miliukui ir kamgi atitenka taškas Rumševičiui ir Každailiui. Klaidelė, nors dabar buvo situacijos šeimininkas ne kas kitas, o pats Miliukas. Tačiau jo klaida artina prie pergalės finale, ne ką kita, o Každailį ir Rumševičių. Kerpė. Miliukas, prie tinklo žaidimas ir taškas atitenka būtent Miliuko ir Kerpės porai. Rezultatas yra lygus 19-19. Taigi arba matysime rezultatą 21-19, arba kovosime iki dviejų taškų skirtumo ir stebėsime vykstančią finalo eigą toliau. Atkaklus finalas, Rumševičius. Ir klysta Martynas Miliukas, nebuvo itin gera pozicija gynyboje, 20-19 toks rezultatas. Ir šiuo padavimu pergalę gali iškovoti finale Rumševičius ir Každailis. Lukas Každailis, Miliukas, Kerpė, prie tinklo Rumševičius. Ir tai yra taškas Každailiui ir Rumševičiui. 21-19 pergalė iškovoja Arnas
Rumševičius ir Lukas Každailis, jie laimi šį Rokiškio etapą Lietuvos vyrų paplūdimio čempionato antrajame etape. Sveikinimai šiems sportininkams, sveikinimai ir Gilbertui Kerpiai ir Martynui Miliukui, porai, kuri taip pat šiame etape Rokiškyje, kuris vyko vakar ir šiandien pasirodė sėkmingai, iškovota antroji vieta ir Gilbertas Kerpiai ir Martynas Miliukas gerina savo pirmojo etapo pasiekimus, kuomet jie liko treti. Toks iškovojimas buvo pasiektas Kelmėje, na, dabar antroji vieta ir bendroje įskaitoje šis duetas kyla iki lyderių pozicijų, na, o Lukas Každailis ir Arnas Rumševičius iškovoja pirmuosius taškus. Na, o mes, mėlyjeji, atsisveikiname iš Rokiškio, čia vyko pirmoji tiesioginė transliacija ir Rokiškis pagaliau yra pakrikštytas, aš sporto komentatorius Rytis Kazlauskas su jumis atsisveikinu ir linkiu geros savaitgalio pabaigos. Iki.